Labas rytas visiems. Prašom prisėsti. Ačiū muzikantams. Praeitą kartą, kai dalinausi nuo savo gyvenimo ir iškėliau klausimą, kas tu esi, kad mes ieškotumėm tų atsakymų, kas mes esame Dieve ir pažintumėm, atrastumėm savo tapatybę jame. Ir toliau norisi kažkaip tai nepamesti ir toliau piešti tą tokį didelį paveikslą, kuris iš tikrųjų suteikia jėgų ir įkvėpia pažinti Dievą ir siekti Juo, nes kai suvoki, kad nesi vienas pats savo atskiras, o esi dalis kažko tai didesnio, tai visada guodžia, ramina, suteikia stiprybės, įkvėpimo, jėgų, prasmės judėti ir gyventi toliau. Ir šiandieną noriu pasižiūrėti į tą tokiu kampu, į tą didelį paveikslą, kuri padeda man apibriežti tą kampą Luko 11 skyriaus ištrauką nuo 33 iki 36 eilutės. Čia Jėzus sako, niekas uždegto žiburio nededa į slėptuvę ar po indu, bet stato jį į žibintuvą, kad įeinantys matytų šviesą. Kūno žiburys yra tavoji akis, todėl jei tavo akis sveika, visas tavo kūnas bus šviesus. O jeigu tavo akis pikta, visas tavo kūnas bus tamsus. Todėl žiūrėk, kad tavo šviesa nebūtų tamsa. Taigi, jei visas tavo kūnas pilna šviesos ir neturi jokios tamsios dalies, jis bus visas šviesus, lyg žiburio spindulių apšviestas. Iš tikrųjų, mes girdim šitą mintį ir tai yra būdas parodyti pažinimo arba pamatymo svarbą. Kas iš to, ką Dievas daro pasaulyje, ar apskritai ką jis daro, jeigu mes to nematome, nesuprantame, jeigu vat, anot šitos vietos esame akli, ne? Kas iš to, kad ta šviesa šviečia, jeigu mes jos nesugebame pamatyti. Todėl labai svarbu yra mūsų galimybė ir sugebėjimas pamatyti tą šviesą ir ją pažinti. Ir klausimas, kokiu būdu mes matome tą šviesą, kaip mums išlaikyti tą akį šviesę, nuo ko priklauso apskritai tas gebėjimas akies matyti. Ir kažkaip tai aš išskyriau dvi esminės problemas susijusias su aklumu. Viena, įvardinau, yra širdies problema, o antra yra proto problema. Ir noriu trumpai apžvelgti abi šias problemas. Evangelijoje pagal Joną 3 skyriuje pradėsiu nuo širdies problemos, kuri trukdo pažinti Dievą. Nuo 3 skyrius nuo 16 eilutės. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinę gyvenimą. Dievas gi nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Kas jį tiki, tas neteisiamas, o kas netiki, jau yra pasmerktas už tai, kad netiki viengimio Dievo sūnaus vardo. O teismo nuosprendis yra toks. Šviesa atėjo į pasaulį, bet žmonės labiau pamilo tamsą nei šviesą, nes jų darbai buvo pikti. Kiekvienas, kuris daro blogą, neapkenčia šviesos ir neina į šviesą, kad jo darbai nebūtų atskleisti. O kas vykdo tiesą, tas eina į šviesą, kad pasirodytų, jog jo darbai atlikti Dieve. Taigi, tokia ištrauka iš Jėzaus žodžių. Jisai kalba apie tai, kad jis atėjo į šitą žemę, kad kiekvienas galėtų būti išgelbėtas. Tačiau, tuoj pat baigęs tą eilutę, kurią visi atmintinai žino, prasideda kitos eilutės, kurių daugumas atmintinai nežino. Bet jos taip pat yra svarbios, ar ne? Ką Jėzus nori pasakyti šitą sekančią ištrauką? Kad
šviesa šviečia, ne? Kaip mes skaitėm, bet toliau žmonės sprendžia, ar jie eina į šviesą, ar jie eina į tamsą. Kadangi Dievas mūsų kūrė pagal savo atvaizdį ir pavidalą, kiekvienas žmogus renkasi, kur jisai nori eiti. Ir čia galime diskutuoti, ką daro irgi daugybė teologų, ar gali pats žmogus gręžtis į šviesą ir eiti, ar reikalingas Dievo darbas žmogaus viduje, kad jis tai padarytų. Nenoriu gilintis į šitus klausimus, kurio momentu kas įvyksta. Svarbiausia yra tai, ko tu nori. Ar ne, ko aš noriu. Ar mes norim eiti tą šviesą, ar mes nenorim. Ar mes slepiamės, ar atsiveriam. Ir čia Jėzus sako, kad jeigu žmogus daro blogą, jis slepiasi. Sako, kas daro, kas vykdo tiesą, eina į šviesą, kad pasirodytų, jog jo darbai atlikti Dieve. Dabar nepasakyta, kad kas vykdo tiesą, tas daro gerą. Ne, pasakyta, tas eina į šviesą. Taip sakant, jeigu mes patys ir negalim padaryti gerą, tai mes galim ką? Mes galim atsiverti. Mintis yra tokia, kad kas yra apšviesta, tas tampa šviesa. O kas nėra apšviesta, tas negali būti šviesa. Ir mes turime tą teisę, kaip pasakyti, pasidaryti tą stogelį. Dievas mums palieka tą asmeninę erdvę, kuriame mes susikuriam tam tikrą tokį menamą gyvenimą arba saugumą, kuriame mes galime sau leisti pasislėpti nuo Dievo. Ir jis nebaksnoja ir nerodo ir nesako, va štai kaip tu čia dabar, ką tu čia darai, ir nezyzė ir neaiškina, ir nemina, ir nuospaudų ten širdį nesusidaro. Jis atėjo išgelbėti mūsų ir jis šviečia. Žinot, galima pasakyti, gali aiškinti ir pasakoti apie šviesą, o gali ją imti ir uždegti. Ne, ir tai yra du skirtingi dalykai. Tai va, Dievas neteina papasakoti apie šviesą. Jis ateina ir šviečia. Ir po Kristaus prisikėlimo jau šviečia 2000 metų, labai aiškiai ir ryškiai, ir žmonės arba renkasi pasiduoti, arba ne. Kaip iliustracija, manau, kad padėsiančia parodyti problemos gylį, kažkaip tai man iškilo iš Mato Evangelijos 11 skyriaus Jėzaus žodžiai. Nuo 16 eilutės jisai kalba. Su kuo galėčiau palyginti šią kartą? Ji panaši vaikus, kurie sėdi prekyvietėje ir šaukia savo draugams. Mes jums grojome, o jūs nešokote. Mes gėdojome raudas, o jūs neraudojote. Atėjo Jonas, nevalgus ir negeriantis, tai jie sako, jis demono apsėstas. Atėjo žmogaus sūnus, valgantis ir gerintis, tai jie sako, štai Rijūnas vyno gerėjas, muitininkų ir nusidėlių bičiulis. Bet išmintį pateisina jos vaikai. Čia trumpam noriu sustoti ir pakalbėti, ką Jėzus nori to pasakyti, lygindamas tą kartą su tais vaikais turgavėti. Jis sako, ateina vienas Dievo siųstas žmogus ir jūs kabinėtės prie jo, koks jis yra. Ir sakote, nu, kadangi jisai vat elgiasi taip, tai yra nesilinksvina su mumis, tai jis yra demono apsėstas. Dabar ateina kitas tarnas Dievo, kuris elgiasi kitaip, kaip Jėzus, ar ne? Atėjo žmogaus sūnus, valgantis ir gertis. Tai jie sako, štai Rijūnas ir vyno gerėjas, muitininkų ir nusidėlių bičiulis. Vėlgi, tas požiūris nagrinėti ir žvilgsnį nukreipti ne į save, bet į kitą. Bandyti suprasti ir gilintis, kaip čia dabar Dievas veikia arba daro kažką, o kodėl jis to gyvenime vienaip veikia, o kodėl mano gyvenime nevyksta to,
O kodėl kažkas tai yra tam taip gerai, o man taip blogai, pavyzdžiui. Bet iš tikrųjų visa tai kyla iš noro pasiteisinti. Iš to noro pasislėpti. Ir lengviausia pasislėpti yra, sakant, prožektoriaus šviesa šviečia dabar ne į mane. Į jį šviečia. Ir aš labai aiškiai matau, kas ten yra apšviesta. Tai pasižiūriu ir man viskas aišku. Tokia pranašo dvasia nusėdo ant manęs. Ir aš jau dabar galiu viską matyti. Bet kai tik prožektoriaus šviesa šviečia į mane, atsimenant, kai Steponas kalbėjo prieš Sinedrioną, tai ten žmonės čiupo akmenis ir jį užmėtė galiausiai, nes nebegalėjo pakelti to apkaltinimo, kuris sklido iš jo lūpų. Ir tą patį konfliktą lygiai taip pat Jonas labai puikiai parodo savo evangelijoje, kad kuo toliau Jėzus tarnauja ir kuo daugiau kalba, tu negali likti abejingas. Arba tu pasiduodi ir priimi, arba tu neapkenti ir sukyli. Ir lygiai tas pats Dievo žodžio darbas vyksta nuolatos širdyje. Ir jeigu mes renkamės slėptis nuo to šviesos, mes iš esmės žudome Jėzų savo gyvenime. Nustojame suprasti ir matyti, net negalim net kalbėti apie tai. Apaštalas Paulius tai vadina gyvenimas pagal kūną. Kūniškas mąstymas priešiškas Dievui, jis net negali jam patikti. Taigi, žmogus išsisukinėjo. Ir žiūrėkim, ką toliau Jėzus kalba. Tada jis pradėjo priekaištauti miestams, kuriuose buvo padaryta daugumas jo stebuklų, kad jie neatgailavo. Vargas tau, Chorazine, vargas tau, Betsaida, jeigu Tyrė ir Sidonė būtų įvykę tokių stebuklų, kurie padaryti pas jus, jie seniai būtų atgailavę Šutinė bei Pelenuose. Todėl sakau jums, Tyrui ir Sidonui bus lengviau teismo dieną negu jums. Ir tu, Kafarnaume, išaukštintas iki dangaus, nugarmės iki pragaro. Jeigu Sodomoje būtų įvykę tokių stebuklų, kokių įvyko tavyje, ji būtų išlikusi iki šios dienos. Todėl sakau jums, Sodomo žemėje bus lengviau teismo dieną negu tau. Vėlgi matom, Jėzus lygina čia pagal šviesos kiekį, kiek praeina pro šiuo atveju miestų gyvenimą. Jeigu tu tiek matei, bet vis dėlto renkiesi slėptis, tai vargas tau. Ir šitoj vietoj, kai tu susiduri su ta šviesa, tu matai, kad tu esi pats nepajėgus. Tu negali. Galbūt žiaurus palyginimas, bet įsivaizduok, tu plauki ir staiga, nu gerai, ar tu nemoki plaukti, bet, nu, sakyti, moki, mėšlungis tave sutraukia ir tu skęsti. Ir tu nieko negali padaryti. Jeigu tu įkvėpsi, tu numirsi. O jeigu tu neįkvėpsi, tu irgi numirsi. Tai va taip žmogaus gyvenimas yra panašus gyvenimo su Dievu. Yra du būdai. Arba žmogus eina į nuodėmę ir bėga nuo Dievo, arba jis prisidengia savo gerais darbais ir taip slepiasi nuo Dievo. Arba ir taip slepiasi nuo Dievo. Bet kai susiduri su juo, ir matai akivaizdo jo stovi, tu supranti, kad nei įkvėpti, nei nekvėpuoti tu negali. Nepadės tau nei tavo toks gyvenimo būdas, nei toks. Nei veidmainiavimas, nei kūno teismų tenkinimas. Niekas tau negali padėti, nėra išeities. Ir ką tu turi padaryti? Tu turi arba pasiduoti, arba toliau išlikti ignoruodamas problemą. Nėra kitos išeities. Tai yra taip gilu, kaip va tas skendimo momentas. Kaip tos mirties momentas, kad tu nieko negali padaryti ir tu numirsi, jeigu tu nieko nepadarysi. Tai ką mes turim daryti? Kas mums belieka? Nu va, tai yra gyvenimas su Dievu, tai reiškia numirti.
Mes negalim nieko patys padaryti, suprantate, tame ir esmė visai yra. Mes patys galim tik numirti. Ne, apskritai, numirti, ne savo, numirti. Mūsų galas mirtis. Tik Dieve prasideda naujas gyvenimas. Ir mes taip esame įpratę prie tų frazių, žodžių, štai specialiai akcentuoju, taip ir sakau, negalim niekaip kitaip. Patys mirštam, viskas, mūsų nebelieka. Vienintelis galimybė, jeigu naudojant Biblijos analogiją, pradėti vandenį. Tai yra daryti, kas yra neįmanoma, o padaryti to mes negalime. Mums reikia Dievo. Ir kai tu pateini va toksai, va, kuris nieko negali, nieko nesugebėsi, visiškas bankrotas, numirėlis vaikščiantis, kurio dienos yra suskaičiuotos ir sakai, galų gale pabaig su manimi, aš tikiu tavimi, pasiduodu tau, va tada iš esmės viskas keičiasi. Pauliaus žodžiais tai prasideda prisikėlimo gyvenimas, kuris ženklina naujos kūrinijos pradžią. Paulius sako, mes esame naujas kūrinys Kristuje Jėzuje. Visa, kas sena, praėjo, dabar yra viskas nauja. Todėl mes nei vieno nepažįstame pagal kūną. Tai reiškia, mes negalime vertinti vienas kito niekaip kitaip. Negalime niekaip kitaip pažinti, tik matyti Dievą veikiantį mumyse. Kaip praktiškai tai pasireiškia? Praktiškai mes vis tiek dar galuojame šitam kūne, išmokstame prisitaikyti kažkaip tai prie situacijų ir technologijų pažangai didėjant mes visai pradedam ir neblogai čia įsikurti. Ir kuo toliau, tuo mažėja poreikis ir dingsta tas įtampos momentas tarp vidinio ir išorinio žmogaus. Ir mes pradedam painiotis. Tačiau problema išlieka ta pati. Mes turime prieiti prie mirties momento. Ir kada mes iš esmės pažįstame Dievą ir pamatome, kad Jis yra esminis, kad Jis yra pagrindas, Jis yra centras, Jis viską daro ir mums reikia tik dalyvauti tame. Staiga kažkaip mes pradam plaukti, jeigu vėl grįžtant į tą palyginimą. Pradam gyventi, gerai, pasakysiu taip, išmokstam kvėpuoti vandeniu. Specialiai, kad žiauriau būtų. Išmokstam išgauti deguonį iš to vandens, kuriame mes kestame. Nes Jis yra mūsų gyvenimas, o ne tas vanduo. Kaip Jonas sako, ne saulė švie, Dievas pakeis saulę danguje. Nelabai fizikinė prasme aišku, kaip tai bus. Bet faktas yra tas, kad mes gyvi esame Jo veikimu, ne mūsų, ir mes turime jam pasiduoti. Pripažinti, kad esam niekas ir priimti, ir tai yra skausminga. Tai reiškia, kad tu paleidi, mums instinktyviai norisi kabintis į gyvenimą. Mums instinktyviai norisi išplaukti ir kvepuoti ir gyventi. Ir va čia toj vietoj antgamtiškumas prasideda tada, kai mes nustojame elgtis tai, kas yra natūralu. Ir iš šalies žmogui atrodo, kad čia visi yra pačiuožę. Čia jie susipykę su protu, jie daro sprendimus logiškai nepaaiškinamus. Kodėl? Todėl, kad jie paleido gyvenimą. Jie atrado gyvenime ne savo pastangų dėka. Ir tokiais žodžiais apie tai Jėzus toliau kalba po šito. Anuo metu Jėzus kalbėjo, aš šlovinu tave, Tėve, dangaus ir žemės viešpatie, kad paslėpei tai nuo išmintingų ir gudriųjų, o apreiškei mažutėliams. Kodėl va, tas yra palyginimas išmintingas ir gudrus ir tas mažutėlis? Mažutėlis yra visada priklausomas nuo kito, o išmintingas ir gudrus, jis yra gabus prasisukti. Jis atras kažkaip tai ten, kaip ten jam praeiti. O šitą kortą, tūzas pasirodo Dievo karalystėje ne aukščiausią kortą. Kuo mažesnė, tuo geriau. Matot, visiškai kitos taisyklės.
kas kortom žaidė, žinot, maždaug principus, tai čia viskas atvirkščiai, žinot, šitam žaidime. Taip, tėvė, nes tau taip patiko. Viskas man yra mano tėvo atiduota ir niekas nepažįsta sūnaus, tik tėvas. Nei tėvo niekas nepažįsta, tik sūnus ir kam sūnus nori apreikšti. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Ir aš jūs atgaivinsiu. Imkite ant savęs mano jungą ir mokykitės iš manęs. Nes aš romus ir nuolankios širdies. Ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Nes mano junga švelnus ir mano našta lengva. Matot, niekas neina pas Jėzų, jeigu nėra prislėgtas. Arba nevarksta. Nu, nes niekas nenori žudytis, jeigu nėra poreikio. Žinot, tas filmas buvo, niekas nenorėjo mirti. Tai mes visi ir šito filmo esame veikėjai. Todėl pirmiausia turim suvokti savo vargą. Nes mes iš tiesų vargstame. Arba dailiname save, arba kenčiame nuo nuodėmės veikiančios mumyse. Ir pamatyti tą vargą ir ateiti su tuo vargu pas Jėzų, štai pradžia. Ir toliau, tas jo pavyzdys, romus ir nuolankios širdies. Būkim tokie, būkim tos romios ir nuolankios širdies. Pasiduokime jam iš esmės. Ir kai tik jam pasiduodame, šviesa šviečia ir veikia. Nežinau, ar jūs esate girdėję tokių pamokslų arba apskritai tokių minčių, kurios taip atrodo, kad taip sunku yra Dievui tarnauti arba kažką tai dėl jo padaryti arba stebuklus matyti. Ir atrodo, tokių reikia kažkokių tai neįtikėtinų pastangų tam. Bet iš tikrųjų, ne. Esminis taškas yra va čia, va. Ar tu gyveni prisikėlimo gyvenimą, ar tą seną. Jeigu pasiduodi jam, toliau yra tik tai trukdžiai kažkokie, tai kurie gali trukdyti tau, pamatyti tą šviesą. Tai jau dabar truputėlį perinėjai prie proto problemos. Jeigu širdis laimėta ir tu susitaikiai su Dievu, gyvenimas teka tavy, tu sprogsti iš laimės. Visos bėdos ir problemos čia. Kaip tu matai savo situaciją? Ar tu žiūri į savo praeitį, skausmus, kančias, nesėkmes, ar kas ten bebūtų, ir kenti dėl to, kad tu ten žiūri? Arba žiūri į savo nuodėmes, klaidas, skausmą, kurį kitiems sukeli ir kenti dėl to. Arba žiūri, koks tu nepajėgus ir kenti dėl to. Nieko nesugebi padaryti, nieko nemoki. Niekas tau nesigauna. Todėl šit protas yra tarsi tas akiniai, per kuriuos tu žiūri. Jeigu tie akiniai yra juodi, tu nieko nematai, nors šviesa šviečia, ji pasiekė jau tavo širdį, bet pavyzdžiui, jeigu tu vaikystėj buvai sužeistas, tau sunku pripažinti, kad tave gali Dievas mylėti. Jeigu tave tėtis skriaudė, tau sunku patikėti, kad Dievas yra geras tėtis. Jeigu Dievas tėtis, tai jisai blogas tada, nes mano tėtis taip skriaudė mane. Ir va šitie dalykai, jie uždengia mūsų žvilgsnį ir matymą ir trukdo tai šviesai pasiekti mūsų gyvenimą ir keisti mus. Ir tada mes vėlgi bandom gyventi kažkaip tai savo jėgomis. Ir man čia toks anekdotas iš senų laikų iškyla apie Čiukčių, kaip jis benzopjūklą nusipirko. Ir, žodžiu, ateina po dienos darbo ir skundžiasi pas kaimynę, sako, nu nežinau, kaip taip gaunasi, nu taip nuvargau, atrodo, taip turėtų palengvinti man su tos benzininiu pjūklu kur kas sunkiau pjauti negu su tuo rankiniu. Sako, aš per dieną 3 medžius tik nupjoviu su to benzininiu pjūklu,
O su tuo rankiniu, tai aš bent kokius 5-6 nupjaudau, dabar žiūrėk dar kokias nuospaudas, jau rankų nebejaučiu. Nu, tai sako, kažkas gal ne taip, kažkas tai reikia, paskaitykime instrukciją. Nu, atsivertė instrukciją, sako, nu, pjūklą reikia įjungti. A, tai jis dar ir įsijungia? Paklausė Čiukčius išgirdęs. Tai dažną kartą mes va taip va gyvename su Dievu, kaip su tuo elektriniu pjūklu. Bandome Dievą paimti kaip įrankį, nu, pavyzdžiui, stebuklingąją lazdelę. Ir pabandyti patobulinti gyvenimą. Nu, Dieve, tu dabar va tą ir tą padaryk, prašau. Aš tikiu, kad tu padarysi tai mano gyvenime. Aš nepasiduosiu. Ir tarsi Dievas kažkaip išsisukinėtų ir bandytų pabėgti. Ir ignoruotų tave, tavo poreikius. Ir apskritai vis tiek įsijungia tas toks gudrumas. Nu, kaip čia išmušus, žino, kaip vaikystė iš tėvų pripratę. Nu kaip čia dabar taip saldainiams įrodyti, kad reikia jų mums. Ir stengiasi visai graudenti. Gal aš taip nedarėm, gal tik aš taip turėjau. Tai ir su Dievu išlieka tie patys momentai, kad ir jį reikia kažkaip tai užkalbėti dantį, arba ditirambus pasakyti jam, kad jis pasijustų pamalonintas ir tada išlietų savo dosnumą. Tačiau nu, nevyksta taip gyvenime. Jis duoda plačiai, tik spėja gaudyti. Tik įsižiog tiek, kiek jis gali pripildyti. Ir raštas jisai keičia tą mūsų požiūrį. Ar duos Dievas tau akmenį, jeigu tu prašai kažko, tai irgi jis duos tau blogų dalykų, jeigu tu jo prašai. Ne, jis duos. Bet tai mes norim savo sąlygo, mes turim savo filtrus, kaip viskas turi būti. Ir neduok die, viskas nukryps nuo tų mano įsivaizdavimų. Bet esmė tame, kad Dievas mus veda kažkur. Jis nori keisti mūsų gyvenime, daryti mus panašius į save, atverti tos lobius mums. Ir jis sako, ne, čia ne tu vadas, čia aš esu vadas. Ir jeigu tu nori gyventi, tai paklusk man. Būk antrus. Ir aš tave išmokysiu. Ir visą gyvenimą toliau mes vat kovojam, mokomės atsisakyti tų akinių, tų filtrų visų, tų iliuzijų įsivaizdavimų, kurios trukdo pažinti Dievą. Dėl to dažną kartą skaitant apaštalą Paulių būna sudėtinga suprasti, ką jisai kalba, nes taip ten viskas sudėtinga ir susukta pas jį. Kad ir jau šiek tiek citavau tas eilutes iš Romiečiams laiško 8 skyriaus. Jisai čia sako nuo 5 eilutės. Kurie gyvena pagal kūną, tie masto kūniškai, o kurie gyvena pagal dvasę, dvasiškai. Kūniškas mąstymas tai mirtis, o dvasiškas gyvenimas ir ramybė. Kūniškas mąstymas priešiškas Dievui, jis nepaklūsta Dievo įstatymui ir net negali paklusti. Ir todėl gyvenantis pagal kūną negali patikti Dievui. Ir va čia jis įvardina tą problemą, skirtumą, kada žmogus bando pats kažkaip tai tvarkytis ir paveda save Dievui. Kai žmogus gyvena pagal kūną, jis bando pats spręsti tas problemas. Ir tai taip sunku, nes tai mumyse taip gilu. Aš kalbėjau apie tą širdies momentą, kad tenai turi įvykti pokytis. Ir jis mumyse įvykęs ir atrodytų, Tomai, ko tu mum kalbi, tai mes susitikom su Dievu savo gyvenime. Taip,
bet dėl to, kad mūsų protai nesikeičia, mes vis tiek grįžtam prie to pačio mąstymo ir elgesio, koksai buvo iki to. Mums yra natūraliau gyventi pagal kūną, ne pagal dvasį. Mums toliau išlieka iššūkis nepradėti vėlgi išsisukinėti, nepradėti tenkinti kūno geismus, nepradėti veidmainiauti. Tai yra nuolatinis iššūkis, nes taip mes esame įpratę ir taip jaučiame saugus. Nes taip mes mokėjom visą gyvenimą vartytis. Nu gal jūs ne, gal taip aš. Bet aš matau, kad man tai yra aktualu. Nors atrodo, gyvenu daug metų su Dievu, bet vis tiek kasdieną tai yra aktualu. Ir reikia, kad tas mąstymas keistusi. Nei kaltinimas, nei aukštinimas savęs nėra išeitis. 7 skyriuje Romiečiams laiško Paulius parodo tą problematiką, kad įstatymo vergystė. Įstatymas atėjo ir kai aš galvoju apie įstatymą, aš matau, aš blogas. Nieko gero nėra manyje. Ir jis parodo, kad va čia yra tas irgi skirtumas, kad aš 7 skyriaus. Aš juk žinau, kad manyje, tai yra mano kūna, nėra jokio gėrio. Gėrio trokštį sugebu, o padaryti ne. Aš nedarau gėrio, kurio trokštų, o darau blogį, kurio nenoriu. O jeigu darau, ko nenoriu, tada nebe aš tai darau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. Taigi randu tokį įstatymą, kai turėti gerą, prie manęs prilimpa blogą. Juk kaip vidinis žmogus, aš gėriuosi Dievo įstatymą. Bet savo nariuose matau kitą įstatymą, kovojantį su mano proto įstatymu ir paverčiantį mane be laisvių nuodėmės įstatymu, kuris yra mano nariuose. Ir va čia tas yra momentas, kad kai tu žiūri ir į įstatymą, gerai, sakyk, ne įstatymą, į tobulą Dievą, kuris to myli tave, ir tu matai, kad tu netitinki jo lūkesčių. Nu, tu nepateisini jo vilčių, nu, pažiūrėk į save, nu. Nu, toks varganas variantas. Bet čia ir yra tas iš esmės kitas požiūris. Bet ačiū Dievui už Jėzų Kristų. Amen. Mums jis reikalingas yra. Ir nuolatos jis reikalingas. Ir tik jis mums yra reikalingas. Ir niekas kitaip neparemsi jo. Mes sakom, nu gerai, ir Jėzus, nu bet dar paremkime truputėlį. Ir kai mes ramstome, Dievas negali keisti mūsų širdžių. Nes, nu žinai, jeigu turi ramentus, tai tu juos ir remiesi, ar ne? Bet kad išmoktumėm vaikščioti, arba kaip važinėti dviračiu, ateina laikas ir tu nuimi tos ratukus, ar ne, papildomus. Ir kai tu nuimi ratukus, ar tu daugiau nenukrisi? Nukrisi. Bet tikslas juk ne tame, kad nenukris. Tikslas yra važiuoti. Dievas kviečia, jis žino, kad mes suklupsim. Jis žino, kad mes tobulai neišvažiuosim. Bet esmė yra, ar mes iš jo mokomės, jo gyvename, iš jo semiamės, ar patys kažkaip tai sukurpiam tą gyvenimą. Prisirankėjom ir pasirėmėm. Taigi, toks palyginimas apie tos trukdžius. Kaip radijas. Nu, yra, įsivaizduokit, banga. Dievo radijas, ne? Kur Dievas tau nuolatos kalba. Bet tau reikia, nu, pagauti tą bangą. Nes daug bangų yra šalia Dievo bangos. Ir pas tave tas imtuvas yra. Ir tu statai. Ant kokios bangos tu gaudysi. Ir žinot, tas radijas, tai nėra tas automatinis toks radijas, kaip dabar dažniausiai būna. Tai pasukai, paleidi, tink ir sugavo reikiamą bangą. Tik numeriuką, žinai, užstatė ir tau jau rodo. Ne, tau reikia pastoviai rankiniu būdu iškėlus pirštą ar kaip gaudyti tas bangas. Reikia dirbti su savo vidum.
atmesti tos kaltinimus ar nori išsisukinėti ir pasiduoti Dievui. Štai čia yra iššūkis ir dėl to labai svarbus yra tas kruopštus rankymas ir lavinimas. Ir atrodo, nu, taip norėtųsi, va, išgirdau sekmadienį pamokslą ir pasikeičiau. Ir aš žinokit, taip labai norėčiau. Bet jie, Dievas kalba į mūsų širdis, jis kažkiek prabrūžina tas mūsų akis, kad mes matytume, bet ir toliau reikia darbą. Čia lygiai taip pat kaip kursai, ar ne, kokie nors. At, vyrų kursai dabar baiginėjasi antradienį. Ir atrodo, nu, jėga, tokį, tiek visko. Bet tai nuolatinis darbas yra. Įkvėpimą gavai, o toliau, toliau yra darbas. Toliau reikia dirbti prie tų smulkmenų, rankyti kruopščiai ir čia jau bebrai įgyja pranašumą. Toj vietoj. Jiem yra lengviau. O ką vargšiam ūdrom daryti? Oi, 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 oi. Nu va, bet... Va, va, aš ir norėjau pasakysiu. Štai čia ir prasideda, kad bebram lengviau išsisukinėti, nes jie ir taip gali. Bet Dievas yra reikalingas kasdieną. Ir iš tikrųjų, kada mes pasieinam, ta bendrystė stiprėja. Ar jums tek yra dalyvauti tokiuose kvailuose pokalbiuose? Kur tik apie orą ir apie bites. Ir aš nežinau, kaip jūs jaučiatės, bet tokiam pokalbė aš noriu kuo greičiau iš jo išeiti. Ir jeigu man nepavyksta išprovokuoti pokalbio kokiu nors turiningesniu tema nei bitės, tai aš stengiuosi kažkaip tai nuo jo išeiti, nes atrodytų, nu tai yra laiko švaistimas ir gaišinimas. Geriau kažką tai įdomesnio nuveikti, nes nei oras, nei bitės, aš galiu ir telefone pasižiūrėti dabar, koks tas oras. Su bitėm sudėtingiau. Jos apskritai netokios aktualius. Nežinau, kodėl vat apie jas ir kalbam. Tai va tas ir su Dievu. Apie ką mes kalbėsim su Dievu? Nu, papasakokit. Nu, gali kasdieną su Jo bendrauti, bet jeigu tu bendrauji tik apie bites ir apie orą, nu, tai kas iš to? Jo, meteorologas nebent, jeigu gal ir tada turiningi gali būti pokalbį. Bet iš tikrųjų, Dievas kviečia mus nuotykiams, kelioniai paskui jį. Ir jeigu mes nesuprantam jo, tai apie ką mes galim su juo kalbėtis? Jeigu aš nemirštu, tai apie kaip aš galėsiu suprasti, ką jis padarė. Negali žmogus nenuskendęs, jeigu kalbant šios dienos žargonu, negali nenuskendęs žmogus suprasti Dievą. Nes Dievas viską daro vat, iš prisikėlimo perspektyvos, iš naujo gyvenimo. Ir kol mes nepraėjom patys, mes nesuprantam, tai yra paslaptis. Kodėl velnias, būdamas toks protingas, negali suprasti? Todėl, kad jis to esminio dalyko ir nepadarė niekados. Niekados neatėjo į šviesą, niekados nenumirė, niekados nepaleido, niekados nepripažino, kad jis negali, jis visada stengiasi pats. Ir mus nori užkrėsti tuo pačiu. Tai kada mes kasdieną sprendžiam tą širdies šaknį, kad ne pats, man reikalingas Dievas. Aš nežinau, kaip šitoje situacijoje daryti. Man reikia tavęs. Ir eini ir ieškai. Tada keičiasi protas. Kai bendrauji su juo, tu pamatai, raštas atgyja. Staiga tai, kad tu nesupratai, tu pradedi suprasti. Tu žiūri į gyvenimą ir kažkas nesisprendė, pradeda spręstis. Nes vienas dalykas yra numirti, iš esmės,
atrodo pripažinti, atiduoti jau, bet kitas dalykas, kasdieną vis praktiškai į tas naujas rytis atverti Dievui, kad ten ta šviesa ateitų. Nes žiūrėk, kažkur tai vis tiek, mūsų vidiniai žmonės nėra tie tokie modernus namai, kur dideli langai ir iki žemės ir ten šviesa keuriai šviečia. Labiau tuos senus namus panašus, kur ten maži langiukai tokie ir daug tokių visokių kamaraičių, rusiukų visokių tenai. Ir ten nežinau, ten kokie jau pilį kokie nors pakalbant senovinę. Tai vat labiau būtų panašus mūsų vidinis žmogus ir tas sienas pragriauti storas yra ne taip jau ir lengva. Tikrai didelis iššūkis. Ir tai yra nuolatinis darbas. Tačiau, kai žvelgiame į Kristų, matome jį, ta šviesa vis prasimuša pro tuos mažus langelius. Tai va ta šviesa ir platina juos. Mūsų gebėjimas, mes vis kažką naujo suprantame, vis kažką naujo pamatome. Ir tai platina mūsų sugebėjimą priimti. Žiūrint į maldos gyvenimą, nežinau kaip jūs, bet matai, kad kai tu gyveni, tu matai, kad tai, kas anksčiau buvo sunku, per laiką tu įgyji įgūdį. Jeigu anksčiau atrodo, nu kur ta Dievo malonė, nu kaip ją pamatyti, kaip va, Dievo tas aplankymas, kaip jį išgyventi, tai kuo toliau tu su juo bendrauji, tuo paprasčiau. Yra, tu tiesiog atsiveri ir nukreipi savo žvilgsnį ir jis aplanko tave. Ir tiesiog metodam aš šaibak, kaip rusai sako, ne? Tai yra bandymo metodas, tu gyveni. Gal dėl to man taip norisi sakyti, kad aš Tomas, man tos pirštus visur reikia įkaišyti. Bet nežinau, aš taip matau. Gyveni ir bandai. Bandai bendrauti, bandai išsikalbėti, bandai išsakyti kažką. Tai ir žiūri, kas vyksta tavo gyvenime po to. Ir matai, kas tada keičiasi. Ir išmoksti pamoką. Ir taikai tai toliau darai. Ir tu žiūrėk, įgyji įgūdį, keičiasi mąstymas. Sportininkam lengviau, muzikantam, kurie sistemingai lavino, jiem yra lengviau iš tikrųjų, nes tu žinai, ką reiškia pastoviai kažką tai daryti. Bet tai yra iššūkis visiems ir aš raginu, dirbkite su savim, matykite tą šviesą, pasiduokite Dievui ir jis veiks jūsų gyvenime. Ir atrodo, kažką tai tu suklupai ar nusidėjai, tau nepavyko, nepergyvenk, kreip žvilgsnius į jį. Nesvarbu, kad atrodytų baisu, vat kaip Jonas ten rašo, piktas darbas, nu padariau piktą darbą, ką dabar daryt? Eik pas tėtį, eik į šviesą, atsiverk, pripažink. Ir jis tave pripildys, jis tave išvalys, jis tave pakeis, nes kitaip neįmanoma. Nereikia tų figos lapų klijuotis, nereikia slėptis, nereikia to skausmo malšinti kažkokiais tai kitais būdais. Atsiverkim, pats geriausias išgydymo būdas yra atleidimas. Tiek daug atrodytų galim dėti tų pastangų, kad tas savo klaidas kažkaip tai kompensuoti arba santykius kažkaip bijome spręsti, nes kažkur kažkas prisibrūžinė yra. Bet ateikim, atverkim. Jeigu kažkas mus įskaudino, išsakykim, nebijokim, taikykimės. Kada kalbam, atsiveriam vienas prieš kitą, tada tas gyvenimas ir tarp visų mūsų teka. Vienas dalykas yra bendravimas su Dievu, kitas lygmuo yra, kad mes tarpusavį įsileidžiam tą šviesą. Jeigu tik gyvenam ir atrodo, ten Dievas veikia ir mūsų širdis pripildo, bet neteina į mūsų santykius ta šviesa, tada mes tarsi izoliuoti gyvenam. Vėlgi lieka tas bitės, oras, nerealios, neaktualios, gyvenimą nekeičiančios temos. Bet kai mes atsiveriam, Dievas pradeda veikti tarp mūsų.
Jisai pradeda kalbėti vienas kitam per mus. Svarbiausia, mokykimės iš jo būti tokie, būkim gailestingi vienas kitam, atlaidus, mylėkime, pakelkime vienas kitą. Suprantu, kad tai yra didelis iššūkis ir tai yra kaip daug prašai, bet ne aš tai prašau. Dievas kviečia mus tam. Jeigu mes taip negalim artimui neatleisti ir tikėtis, kad ta šviesa mus pasieks. Ne. Vienas iš tokių svarbiausių dalykų yra, jeigu aš neatleidžiu savo artimui, arba jeigu aš pykstu ar artimą, arba teisiu savo artimą, aš uždarau tai šviesai duris, aš nepajėgus. Jono 8 skyriuje, jūs gal žinote tą palyginimą apie moterį, kurią fariziejai rašto aiškintojai pagavo, svetimaujant, ir jie norėjo Jėzų išprovokuoti, sukompromituoti, ar kaip čia pasakyti, per ją. Nuo pirmos eilutės. Jėzus nuėjo į alyvų kalną, anksti rytą jis vėl atėjo į šventyklą, visi žmonės rinkosi prie jo ir jis atsisėdęs jos mokė. Rašto žinovai fariziejai atvedė pas jį moterį sugautą svetimaujant, pastatė ją viduryje ir kreipėsi į jį. Mokytojau, ši moteris buvo pagauta svetimaujant. Mozė įstatyme mums įsakė tokias užmėtyti akmenimis, o ką tu pasakysi? Ir jie žinojo, kad jeigu jie tai sakė, mėgindami jį, kad turėtų kuo apkaltinti, bet Jėzus jų nepaisydamas pasilenkęs rašė pirštu ant žemės. Kuo jie norėjo jį apkaltinti? Jeigu jis būtų pasakęs užmėtyti akmenimis, tai tada jie būtų paskundę į Romos valdžiai, nes pagal Romos teisę už svetimavimą žmonės nebuvo baudžiami mirties bausme. Jeigu jis būtų pasakęs pasigailėti jos, tai tada jie būtų apkaltinę, kad jis nesilaiko Mozės įstatymą. Žodžiu, ar vienu ar kitu atveju jie pastatė Jėzų į kampą ir jų tikslas buvo užspęsti jį. O Jėzus ką darė? Jis pasilenkęs rašė pirštu ant žemės. Iš tikrųjų, daug labai irgi minčių yra apie tai, ką jis ten rašė ir kodėl jis ten rašė. Man kažkaip artimiausias yra tas paaiškinimas, kad jis kalbėjo jiems tokiu būdu. Tas rašymas, tas veiksmas kalbėjo jiems, kad Dievas rašo pirštų molyje. Jis liečiasi prie tų mirštančių gyvenimų. Jis nesibodė ten krapštytis, žodžiu, po tai, kas atrodytų sugedę ir žlunga, ir genda, ir miršta. Ir ne tai, kad nesmerkė, bet jam net nėra šlykštu tai daryti. Nors atrodytų, jis yra šventas ir jam turėtų būti nemalona. Dabar koks palyginimas, kaip sakykim, nerūkantiem, pakęsti rūkančius, ar ne, šalia. Nu, tai labai sunku. Tai va, Dievui nepalyginamai sunkiau yra pakęsti nuodėmę, bet nepaisant to, jis vis tiek rašo tuo pirštu, jis kapstosi po tos mūsų gyvenimus, nesmerkdamas, pasigailėdamas mūsų. Ir jiems nesiliaujant klausinėti, jis atsitiesė ir tarė, kas iš jūsų be nuodėmės, tegul pirmas sviedžia į ją akmenį. Ir vėl pasilenkęs rašė ant žemės. Vėlgi, va, ta Dievo pozicija, kad jisai stato, nežiūrėk į kitą, žiūrėk į save, kaip labiau aš galėčiau tave apkaltinti kažkuo tai, kaip labiau aš galėčiau tave nuteisti už kažką tai, kaip labiau aš galėčiau kažkuo tai apkaltinti tave, bet aš taip nedarau. Ir tu taip nedaryk. Ir kaip ta moteris,
Tai išgirdę sąžinės apkaltinti jį vienas po kito ėmė traukti šalin, pradedant nuo vyresniųjų iki paskutiniojo. Atsitiesęs ir nepamatydamas nei vieno, tik moterį, Jėzus paklausė: moterie, kur tie tavo kaltintojai? Niekas tavęs nepasmerkė. Jie atsiliepė: niekas, viešpatė. Jėzus jai tarė: ne aš tavęs nesmerkiu. Eik ir daugiau nebenusidėk. Jėzus pirma duoda gyvenimą, o tada kviečia juo sekti. Tai nevyksta atvirkščiai. Ir toj vietoj, kur mes norim kažką tai pasmerkti, apkaltinti, nuteisti, toj vietoj mes prasilenkiam su juo. Tai yra senas kūnas. Tai yra noras apkaltinti kitą, iš tikrųjų yra veidmainystė. Giliausiai savo šakniai mes norim tiesiog pasislėpti patys. Mes nematom savęs, bet matom kito blogybę. Ir ta žvilgsnis trukdo pamatyti Dievą. Todėl, kai tik tai mes atsisakom šitų dalykų, mes pradam matyti kituose Dievą veikinti. Kaip ir kalbėjau praeitą kartą, matykime Dievo darbą mumyse. Nevertinkime savęs pagal kūną, vertinkime savęs pagal tai, ką Dievas daro mumyse. Suteikime vienas kitam šansą, galimybę augti. Ir tada Dievas veiks naudos mus padėti vienas kitam. Ta šviesa ne tik iš dangaus švies, bet ir iš vidaus, iš brolio. Nes iš tikrųjų, kartais būna, mes ateinam į tokias vietas, kad patys nebegirdime Dievo, nebematome, kažkur tai užsisukam ir mums taip reikia brolio šalia. Ar sesės, kuri pasakytų žodį su meile, kuris apšviestų kažkokią tai tamsą ir išlaisvintų, ir ateitų gyvenimas. Ir mes reikalingi todėl vienas kitam. Be bažnyčios neįmanoma išgyventi. Be bažnyčios mes liekam uždari, užsisklendę ir nepajėgus, kokį be būtumėm, kaip galėtumėm aiškiai be matyti, visada velnės yra gudresnis. Ir jis, kaip pasakyti, lamatinis trojit, ar ne, rusai sako, lengviau sugriauti, negu pastatyti. Velniui nereikia labai daug padaryti, kad mus nukreiptų, tik truputėlį. O pastatyti tai yra labai sunku. Todėl vėlgi žiūrėkim, ką kalbam savo artimui. Nes vienu žodžiu mes galim labai daug sugriauti. Ir taip sunku yra pastatyti. Saugokim vienas kitą. Taigi, jeigu mūsų akis šviesi, visam kūnui šviesu, jeigu mūsų širdis krypsta į šalį, ateikim prie tojus vietos, kad turim sudužti prieš jį. Grįžkim pas Tėvą. Pamatykim ir nebijokim tos nešvaros, bet griebkime už jo. Jis visada yra šalia, jis niekada neatstumia, visada pakelia. Jeigu tu pats nepajėgi ir nerandi kelio, eik pas brolį ar sesę ir prašyk jo pagalbos, sakyk, pasiklydau, nežinau kelio, padėk man. Tai yra daugiausia, ką tu gali padaryti, kai toks žmogus ateina pas tave. Ištiesti pagalbos ranką ir padėti išeiti. Nes iš tikrųjų žmonės patys gali nueiti tas vietas, iš kurių gali ir neišeiti. Ir tam tada reikalinga pagalba. Taigi puoselėkime savo tą širdies nuostatą, eiti į šviesą. Jeigu to nebus, jeigu neturėsim, mes nieko nematysim ir nieko nesuprasim, ką Dievas daro. Tuo skiriasi bažnyčia ir pasaulis iš esmės, kad vieni eina į šviesą, o kiti ne. Vieni priima malonę ir pasigilėjimą, kiti jį atstumia. O toliau atnaujinkim savo protą. Pratybomis, malda, darbų, rašto skaitymus, noru pažinti Dievą. Ir tada tas mūsų žvilgsnis švarės ir ta šviesa galės šviesti.